Buvo metas, kada aš tikrai daug pirkdavau daiktų. Dabar aš galvoju, kiek aš visko turiu iš tikrųjų. Ir kiek daug daiktų man reikia. Sveiki, aš esu Justė Starinskaitė. Šiandien aš atsinešiau ir neatsinešiau 5 daiktus, kurie man patinka ir kurie mane pradžiugina. Pats pirmasis yra pats seniausias daiktas. Tai yra mano dienoraštis, kurį pradėjau rašyti nuo 2000 metų. Ir kuriame gyvena patys gražiausi mano gyvenimo prisiminimai. Tai yra mano pirmoji meilė. Aš buvau įsimylėjus vieną savo kaimyną. Aš jį mylėjau labai ilgą laiką, gal kokius 5 ar 6 metus. Visos tos istorijos susijusios su juo, visos mano kiemo intrigos, kiemo draugės, mano pirmosios klasės draugės. Žodžiu, viskas gyvena čia, yra gyva ir žiauriai miela, nes kai atsiverčiu šitą dienoraštį, aš viską prisimenu ir man tai sukelia labai, žodžiu, fainas emocijas. Ir tokį trumpą laikį džiaugsmą. Gerai, atsinešiau savo pačius mėgstamiausius kvepalus. Aš esu labai jautri kvapam, man labai sunku atrasti kvapą, kuris man patinka. Man laikui bėgant labai daug kvapų keičiasi ant mano odos, man tiesiog daugelis kvapų man iš tikrųjų pradeda smirdėti netgi. Todėl labai atsakingai ir renkuosi tą kvapą ir turiu kvepalų ir tikrai man jie kelia džiaugsmą ir aš esu atradus, kur man patinka. Bet šitie, aš sakyčiau, kad jie yra vieni mano mėgstamiausių. Vadinasi Sunshine ir man atrodo, kad nebereikalo vadinasi Sunshine, nes visą laiką, kai pasikvepinu, jaučiuosi tokia biški labiau happy. Žodžiu, kvapas toks labai labai yra tikras aksesuaras, tai reikia jį labai atsakingai derinti. Tai va, mano kvepalai. Kitas dalykas, ką aš atsinešiau, tai yra mano labai labai mėgstamas gėrimas kokoso vanduo. Man kažkodėl yra taip, aš turiu tam tikrą laiką, kada aš mėgstu tam tikrą gėrimą. Buvo metas, kada aš labai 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 buvau įsimylėjus imbierinį šotą su citrina, tokį mažiuką, ir jį gerdavau kokias 3 mėnesius kiekvieną dieną. Man tiesiog buvo toks tai wow. Vėliau man jisai, aišku, atsibodo. Šoto aš nebegeriu ir aš į tą pusę nebežiūriu. Dabar aš atradau kokoso vandenį, kuris man yra toksai, toks lengvas malonumas. Aš kiekvieną dieną atsigaivinu juo ir kiekvieną dieną jo užsinoriu. Galbūt tai yra mano organizmo kažkokia kalba, kad sako man, Justyte, tau reikia atostogų. Gali tai būti. Kaip keista. Justė, tu atsineši savo telefoną. Aš atsinešiau savo telefoną su ta mintim. Šitas daiktas yra labai naudojamas daug mano kasdienybėje. Aš ir dirbu, ir tai yra dalis laisvalaikio informacijos šaltinis. Kiekvieną dieną aš pakankamai nemažai praleidžiu laiko. Kiek žiūrėjau, kokias 2-3 valandas. Ir jeigu aš taip pagalvoju, kad 2-3 valandas aš praleidžiu prie to telefono, tai tiek laiko aš atimu iš savo gyvenimo. Dėl to labai daug akimirkų dingsta, kurios va čia va yra. Dėl to man šitas daiktas ir buvo toksai svarbus, nes čia yra labai toks tikras ir tikri tie momentai, jie tokie faini. Kiemas, laukas, grynas oras, džiaugsmas. O dabar aš manau, kad vaikai jau to nebeturi. Gal dar turi kažkas ten, nežinau, kitam tikro amžiaus, bet vėliau labai daug ką praranda dėka va šito daikto. Tai viešai sakau sau ir jum visiems, kad šitas daiktas iš mūsų visų kuo mažiau atimtų laiko ir kuo daugiau mes mėgautumėmės ir vertintume akimirką, kurią turime čia ir dabar. Tai linkiu ir sau, ir jums to paties. 5 daiktas, kurio aš neatsinešiau, nes kiekvieną kartą jisai yra vis kitoks. Dabar jūs suprasit, kad jūs tai iš tikrųjų nėra tokia miela ir faina, kaip jums atrodo. Tai yra, aš labai mėgstu ragauti maistą ir tiesiog
labai mėgstu tai daryti iš savo draugo lėkštės. Tai paskutinis mano pats mėgstamiausias daiktas ir daiktas, kuris tikrai kelia man džiaugsmą, tai yra valgyti iš draugo lėkštės. Atsiprašau, atsiprašau tų draugų, iš kurių aš valgau, bet jie su manim jau žino, kaip kovot ir dažniausiai užsisako daugiau. Ir mes taip sutarėm ir viskas būna ok. Tai va, svajoju apie atostogas šią akimirką. Tikrai labai nuoširdžiai, labai noriu palsėti, atsipalaiduoti, pasiimti knygą, nieko negalvot. Tiesiog leisti sau mėgautis gyvenimu ir mažais malonumais.